gal paaiškinsit. Ačiū labai. Gerbiama profesorė Vilija, mes naudojame literatūrą ir naudojame tyrimais, tarptautiniais tyrimais, kurie jau atlikti ir iš tikrųjų ta koreliacija yra. Mūsų projekto tikslas nebuvo toliau gilintis, nebuvo tyriamasis, tai, sakysim, savo pateikčių negalime pristatyti, mes tiesiog atsirėmėme ir ėmėme tiesiog į tą kūrybinį. Jo ne mokslo projektas, o daugiau bendradarbiavimas siekiant sukurti jo metodinius. Tai labai puiku, yra perspektyva ateičiai. Ačiū. Tikrai taip, ačiū labai. Gabrielė, ar ten verčiasi ant Virpi, are you here in English text? Are you here interpretation? Sorry. Are you here interpretation in English? Yes, I can change it here. Yeah. Okay, excellent. And because time is very, very expensive, I like that you start your presentation, and after that I continue with our students and public. Okay, thank you. I will now show my screen. Just a moment. Persijunkit, kas nesuprantate angliškai, persijunkit per gaubliuką į lietuvių kalbą, jeigu kam nors neaišku, tai klauskite. O jūs ten Can you already see something? Yes, we see. You can make presentation. Just a minute. Just a minute. I try to fix it here. I can't see the buttons now, but maybe they are soon coming. There is a kind of black line on that, but maybe you can share first like this. Okay. Good evening for everyone. My name is Virpi Lund, and I'm a Master of Education. I work as a senior lecturer in social services and a coordinator in pedagogics and co-creation in Laurea University of Applied Sciences. Today I'm going to have a small presentation to you about the kindergartens in Finland, children's groups, educational support, staff qualifications, and the role of the social pedagogy and social pedagogics, who actually made us to make this Erasmus project. So the kindergartens in Finland, we have more than 3,600 kindergartens. They are public and private. Children start their career in the kindergartens at 9 months, and they stay there till the age of 7. Preschool is compulsory in Finland, but our preschool is only at the age of 6 and 7. Otherwise, it's early childhood education. So the preschool is 1 year before the comprehensive education begins. And the average day is 4 hours long in the preschool. The rest of the day is early childhood education. That's how we call it. And it's free of charge. All the early childhood education is based on Education and Care Act in Finland. And this national core curriculum for early childhood education and care and local curricula for early childhood education and care, they are the most important curriculums or actually the documents in Finland which we use when we work in the kindergartens. The professions who work in the kindergartens, we have a variety of professional workers. We have early childhood education teachers. Their major is pedagogy, and they are 3 years in the science universities. We have early childhood education, social pedagogy, like which I'm teaching. They major is social sciences and social pedagogy. They stay 3.5 years in our university. Then we have early childhood education, practical nurse, and their education is care and guidance. Either 1.5 years or 2.5 years is their
education. Then we have this early childhood education special education teacher, and the major of that is special education. They have 4 years of education. And then we have a head of kindergartens. But we are now in front of very new things in Finland. The model of the group of the workers in early childhood education and care is going to be 1 early childhood education teacher, 1 early childhood education social pedagogic, and 1 early childhood education practical nurse. So this is going to be the team who is actually educating the children. What are the groups then? The groups are, if they are under 3 years old, the maximum group is 12 children and 3 professional educators. And if the group is over 3-year-olds, then the maximum group is 21 children and 3 professional educators. This is by the law. So in one group, which is 21 children, there are always 3 persons working, professionally educated persons. So, and the kindergartens can be quite big nowadays. We don't build any more smaller than 100 children. They are usually more than 100 children in one education center. And if the group has a child in need of special support, this should be taken into account. We have assistants, personal assistants for them, early childhood education special teacher, as I mentioned, and less children in the group if there are special needed children. Few words about our educational support then. We don't anymore have special kindergartens or special groups for special needed children in kindergartens, and we don't have integrated groups anymore. We are actually positioned that all the special needed children to the ordinary groups with, of course, assistance. General support is provided actually for every child. It's documented to the educational plan, and it's just general support to meet the child's need for support. And it's written in the individual pedagogical solutions, guidance, and support to influence the situation as early as possible as part of the early childhood education of daily life. And no specific decisions are required to initiate this support. The next step is intensified support, and that is more continuous, stronger, and more individualized support for student learning. And in this case, the child may need more than one form of support. The initiation and organization will be dealt with a multidisciplinary manner based on pedagogical assessment. And that is done in cooperation with child welfare professionals. There is a big amount of professionals working around that child and family when the intensified support is considered. And this intensified support will be provided in accordance with the individual learning plan to be prepared for the child. This is by the law, so they have to have these individual plans. And this cooperation and planning are a prerequisite for the implementation of the intensified support. Otherwise, you can't get it. You have to have this decision. And the next one, the third level, is special support. If the intensified support provided to the child is not sufficient to help the child cope with schoolwork or with early childhood education, an administrative decision on special support based on pedagogical survey is made. And that means that an individual plan for the organization of teaching must be drawn up for the child, indicating the provision of teaching and other support in accordance with the decision and special support. And that consists of special education and other support needed by the child, and according to the Basic Education Act. And special education and other support for the child form a systemic whole. Parent support, and this is important, parent support, multi-professional cooperation,
and individual guidance for the family are very important. And now we are coming to the special pedagogics in Finland and why they are so important. As I already mentioned, they are one part and one profession in the kindergartens who are working there. And we are in front of the new situation. In Finland, the new professionals, social pedagogics, are trying to find their place in the early childhood education and care teams, which necessitates new ways of leading the multi-professional teams in the kindergarten. That's why early childhood education teachers, social pedagogics, and child carers or practical nurses need training to effectively utilize and exchange their relational and collective expertise within a multi-professional teams. And also the managers of the kindergartens, they need training to effectively lead the multi-professional teams and leverage the diverse knowledge and skills of team members. This is very important. They have to make a continuum and successful team to work around the children. The teachers bring pedagogy, social pedagogy, pedagogics bring social pedagogy, and the practical nurses will give their care and nursing skills. So now we have the common project with the Baltic countries, 4 Baltic countries, this socially sustainable early childhood education. And that is exactly which explores and develops this multidisciplinary and multi-professional collaboration, what is happening in early childhood education and care across 4 Nordic Baltic countries. And that's a very important project for us. But what are the qualifications then with the social pedagogies? We have core competencies for social pedagogics. Ethical competence in social and early childhood education means obviously that they understand what is right and wrong in behavior. They know the ethical rules, they know the differences, how to understand things, and they can intervene in the behavior as well. So right and wrong, and also these moral cases and moral skills are very important to the ethical competence, and it's one competence of social pedagogics. Also this social pedagogical competence. So they use social pedagogy when they plan and implement the child activities. That means that they are having a holistic view, not only the pedagogical view, but the holistic view for the children's group and for all the staff members who are working in the kindergartens. And then they have the competence, of course, early childhood education and social services system and legislation. We have quite strong legislation, and that is needed to know what's happening there. And also the social services system, that is compulsory for all the social pedagogics to know what is our system and how to kind of guide the children and families to get help or to get support. They have also knowledge of cultural diversity, which means that they can see also risk factors with families, for example, with multicultural background, and they can provide help for them and guide them in our social system services to get more support and help, and they see the diversity of the families, how they, for example, educate the children. Critical and participatory social competence is very important in Finland. It is something that if you want to make an impact on things, for example, if you notice that families don't feel anymore well, or children don't feel well, or youth don't feel well, you can make an impact to the politics. You can write addresses, you can go to the governance and ask more help, more resources, and you actually are mediating the situation to the political decisions. This is critical and participatory competence for our social pedagogics.
Research-based development and innovation, it's very necessary. They also do research all the time during their work and in their work. And work community and management competence means that they are also seeing the holistic picture of the whole work team, how they feel. Do they feel well? So everybody's well-being in the working days and in the kindergartens among the staff is very important, and they can also observe that. We have some special competencies also for the social pedagogics. They are promoting activities in the best interest of the child, strengthening children's equality, equity, safety, and holistic well-being. They are also identifying and evaluating the characteristics of children's culture and community and apply them in their professional activities. For example, they are specialists in group activities and peer learning. They know how the children get friends. They know how they communicate. They can activate children to communicate and to get along with their peers and with their friends. And that is very important because kindergartens are anyway, they are finally anyway group teaching and learning in groups. Identifying and assessing risk factors of the well-being of children and families, it's one of their very special competence. Strengthening the well-being of children and families with well-targeted support. So all the education in Finland has objectives and targets and what to do. So we are documenting quite a lot what we do in the kindergartens, and they have to be in line with the national curriculum of early childhood education. And they utilize their expertise in family work also and child protection in early childhood education. They have quite strong studies of family work and guidance with families as well as in child protection as well. They utilize their social competence to highlight the risks and threaten the well-being of children and families. And they also bring forward this knowledge. This is very important, not only to observe and see something, but to bring things forward, for example, to political level. Now, about our common project, which we have financed yet. We are having a 3-year project with Finland, Estonia, Latvia, and Lithuania, and it's Erasmus Plus project, and the name is Socially Sustainable Early Childhood Education Future. And the main objectives is that it addresses the challenges in creating innovative societies by promoting social sustainability and multi-professional collaboration in early childhood education and care. I noticed that you spoke just a few minutes ago about the climate change. That is also the sustainability, but social sustainability is also another thing. That means that to make good decisions and to educate people and to make your decisions beyond, so that you have also statistics and research to what you are based on and to where you ground and establish your work is very important. That you can make sustainable decision concerning early childhood education and care. So we want to contribute to a socially sustainable future for early childhood education and care. And we do research and building upon that assessments and early childhood education collaboration, we devise and execute a comprehensive training strategy with associate partners. And we are using massive open online course for 3 credits, and that's open for all the people who want to join in. So it's mostly how to use social pedagogy in early childhood education
and welfare and children's welfare groups as well, and child protection. So we exchanged best practices between countries. And results will be this education material and a MOOC, as I said, and hopefully educators and managers acquire skills to apply multi-professional expertise in practice, sustaining high-quality early childhood education and care, even in challenging societal circumstances. And we hope we will meet 400 people to disseminate our results. But you are the first ones, and I noticed that there are at least 30 people online, so now I have disseminated something for you and with a good number of people. We are having work packages in our project management, then research and development. We are doing right now the baseline assessment and developmental plan to our training material. We are doing interviews, questionnaires to the early childhood education staff through asking that what do they need and how do they locate with social pedagogical contents, for example. We are doing also research article in the end of the project. And then there's this VP3 in-service training and project events, and we are training staff, giving seminars, international conference, roundtable discussions in each country, and we are also gathering feedback and quality evaluation. And then we are preparing this massive open online course for free credits and toolkit for that. That will be a book. And also web pages we are going to establish very soon. And then we have this dissemination plan and implementation, evaluation, and translations also for few languages, for Baltic languages and English as well. So that is our project. So you have been now listening very carefully, so thank you very much, and hopefully you get some idea about the project we are going to conduct next 3 years. So in case you have some questions, please go ahead. I'm here to answer. Ačiū labai, Virpe, buvo tikrai nuostabus ir įkvepiantis pristatymas. Tikrai pirmą kartą mes pristatom šitą projektą. Mano klausimas būtų toks. Lietuvoje mes ikimokyklinėse ugdymo įstaigose, ne visose, bet daugumoje turim jau socialinius pedagogus, kai kuriuose turim specialiuosius pedagogus plus psichologus, nepilnu etatu daugumoje, bet turime ir logopedus. O jūs paminėjote tik slauges ir socialinius pedagogus. Kaip yra su logopedais ir su specialiaisiais pedagogais? Ar jie savivaldybė ten teikia kažkokias paslaugas? Kaip ta sistema veikia? I can, yeah. Klausimas toks, lyginant su Lietuva, tai Lietuvoje mes turime darželiuose ir socialinius pedagogus, ir logopedus, ir psichologus. Tiesa, nepilnu etatu. Ir kaip, pavyzdžiui, specialioji pedagoginė pagalba, psichologinė pagalba, kaip teikiama Suomijoje? Ar padeda savivaldybė, ar kažkokie centrai teikia tam specialią pedagoginę pagalbą, logopedinę pagalbą ir psichologinę pagalbą?
Yes, thank you for the question. That is very important question. I was only speaking now in what is happening inside the kindergartens, but then we have for example, psychologists, as you mentioned, social workers, also nurses, also speech therapists, which we have a lot, and also occupational therapists, for example, for the physical diseases. So they are working in the local area, in the community or the municipality, and they have a group. They are forming a welfare group who is coming every once in a while to the kindergarten or to the homes. They also want to meet the families, the whole families. And they are doing this kind of rehabilitation work or helping or assisting parents, children, etc. And they have regularly turns to come to the kindergartens. So they have a kind of calendar and they visit all the kindergartens. And that is the municipality, local municipality, who provides this help or support. Good question. We don't have psychologists or speech therapists or social workers working inside the kindergarten. They are a welfare group outside the kindergarten, but coming in when invited and according their calendar. Ačiū labai, daugiau klausimų. Tai Rūta turi klausimą. Prašau. Ką, aš tave parodysiu, bet galime girdėti, tai ateik prie kompiuterio. Sakyk lietuviškai, Gabrieliškai. Aš turiu klausimą, Renai, išteikdamas apie bendradarbiavimą su tėvais. Tai koks tas įsitraukimas tėvų yra, kokie lūkesčiai į tėvus, koks indėlis laukiamas jų? Ačiū klausimą. Rūtai. That is a good question. We put the parents in the first place when we what we understand as educators. They are the first educators of the child, and they know the child's best, what is best for their child. And we consider that cooperation with them is always demanded. Actually, we can't do anything without the parents. We have to have a permission for everything. If we invite, for example, a psychologist or special teacher or social workers inside the kindergarten, the parents have to give us the permission. So we can't do that without parents knowing. And parents are all the time involved in the kindergartens. They have regularly educational plan discussions, and that is also documented, and that is by the law. They also can form voluntary-based groups who are actually doing things for their kids as well. They have groups, evening groups, or they have activities with the children, etc. So the doors are open for them. And they are actually, we meet in the kindergartens, we meet the families daily, and we have a small discussion as well in the morning and in the afternoon with the families. In Finland, families, they work, women and men work, they have always been working, so the kindergarten days for the children are quite long. They come at 7 o'clock or at 8 o'clock, and the kindergarten is closing at 5 or 6. There can be half-day kindergartens, but they are quite rare. So these whole-day kindergartens are very popular, and almost
all the kindergartens are open 11 or 12 hours. That's why we also meet the families all the time. So the families are actually, they are also forming groups by themselves. So they are very interested also of our teaching and how we take care of the children. So they are very interested in Finland too, how to raise up their children. Hopefully I answered in the right way. Ačiū labai, Rūta. Aišku, ar ne, dar čia iš auditorijos, ar kas mus klauso online, pakelkite rankeles. Jeigu norite, tai Rita Ilgūnienė klausia, palaukit paskui dar. Labas vakaras, labai įdomus pranešimas. Mano klausimas būtų toks, pas mus ikimokyklinėse įstaigose socialiniai pedagogai naudoja įvairius metodus vertinant vaikų socialinės pedagoginės problemas, kad numatyti pedagoginės pagalbos reikmę, paslaugų, reiškia, tą reikmę, kokias paslaugas teikti. Tai mano klausimas būtų toks. Jūsų manymų, kokie yra efektyviausi metodai, galbūt kuriuos jūs taikote, nustatant pedagoginės problemas ikimokyklinėse institucijose? Kokie tai būtų būdai ar priemonės ar metodai, kurie būtų patvirtinti, akredituoti, licencijuoti, kuriais jau profesionalai ateina ir naudojasi, nustatant pedagoginės problemas ikimokyklinėme amžiuje? Ačiū. Yes, thank you for the question. As I said, the social pedagogics are a very new thing in Finland now. So we are just starting with them in the kindergartens as one staff member. So we don't have a long history in the kindergartens with social pedagogics. We have these teachers and nurses, but not social pedagogics. We are just starting. And the next thing is that we need, if we run some methods, how to, for example, if we collect material or data for the children, we need very strong permissions what to use. We can't run tests, for example, we can't run that kind of methods without a permission. To do that without the permission of the families and permission of the municipality as well. But now I can tell you that what in Finland has been for many years the very good practice to notice the children's needs is always the play. Our curriculum is based on children's play, and play is something which tells a lot how the children are playing and communicating with other children. And that is something that we have a long history with the play. For example, the eye movements, how anxiously the children are getting into the group of other children, how they are communicating there. Are they doing any initiatives? For example, what do they play? Are they speaking in the play a lot, for example? So play, children's play. So we spend our days by playing quite a lot. We have academic skills. We have academic competencies, what we provide for children, but they are coming through the play. For example, they can play a shopkeeper when they want to calculate the numbers. So we are trying to hide the academic skills into the play. So this has been very important for us, the play, how the children played, and to donate perfect, good and peaceful time for their play, to build their communications, their group, their membership in the group, and their relations to other children. This is important for us.
Ačiū, Rita. Ačiū labai, Rita, už klausimą. Dar klausimų, jeigu turite, o tai dar laukia kitos pranešėjos. Ačiū Jums, Virpe, labai, tiesiog esam sužavėti ir tikrai paspauskit kažkokią reakciją, netingėkit. Reakt, susireaguokite. Ačiū labai, jau pamačiau kelias. Gediminas, ačiū. Thank you very much. It was nice to meet you and thank you for the invitation. May I stay here to listen your language? Tikiuosi dar susitiksim. Ačiū labai, Virpi, ir jeigu Virpi dienotvarkė yra įtempta, tai mes jau nedrįstam jūsų užlaikyti, o kitų dar irgi laukia dar porą pranešimų, aš matyt persikelsiu jau rytoj, o jeigu dar būsite žvalūs, tai pašnekėsim šiandien. Tai šiandien mūsų dar laukia apie didžiausią problemą, kuri yra bent jau Baltijos kraštuose. Aš manau, kad ir Suomijoje ta pati problema, tai yra žalingų įpročių paplitimas mokykloje tarp vaikų ir jaunimo. Ir aš su dideliu pasitenkinimu ir tokiu džiaugsmu pristatau savo doktorantę, o dabar priklausomybių centro vaikų skyriaus vedėja, irgi mano bendravardė, Giedrė, kuri pasidalins savo patirtim, o jūs pasinaudodami gyvos bibliotekos patirtimi klauskit ir po to dar turėsim pratęstą temą ir Vajonę. Labadiena, tai iš tikrųjų didelė garbė šitą auditoriją kalbėti. Aš galbūt pristatydama šitą temą, kadangi turim tarptautinę auditoriją, norėsiu pasigirti, kad Vilnius tikriausiai yra turtingiausias paslaugom ir pagalbos algoritmais, ką reikėtų daryti, kai mes turim psichoaktyvias medžiagas. Čia prieš mus sėdinti studentų grupė vakar jau klausė mano paskaitą apie bazinius dalykus, kas yra tos psichoaktyvios medžiagos ir su kuo šiandieną turim reikalą. Kur yra rūpestis, tikriausiai šiandieną, kad senosios psichoaktyvios medžiagos jos niekur nedingsta. Jeigu mes turėjom alkoholį, sakykime, tam tikras grupės narkotinių medžiagų, kurios buvo narkotikų kontrolės, tabako ir sveikatos ministerijos žinia reglamentuotos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kai mes dar studijavom ir buvo atkurta nepriklausoma Lietuva, visi mes iš esmės gavom tokius labai gerus paruoštukus. Mes žinojom, kokios medžiagos yra narkotinės, ko ieškoti, kaip jos atrodo ir kokie yra atpažinimo būdai. Tai kai kalbam šiandieną apie grėsmę gatvėje ir su kuo susiduria mūsų vaikai, mes kalbam apie naujas psichoaktyvias medžiagas, kurios yra susintetintos ir kurios yra ženkliai grėsmingesnės. Sakoma, kad netgi iki 100 kartų stipresnės negu senosios medžiagos. Todėl ir turim tuos, iš tikrųjų, sunkius atvejus, kurie labai dažnai būna susiję ir su reanimacija ir netgi mirtimi jaunų žmonių. Kodėl? Todėl, kad jaunas žmogus negali įvertinti galbūt dar tos grėsmės, ar ne, mes patys, kaip ugdymo institucija šiandien intensyviai mokomės, siekiant susipažinti, kokios čia tos naujos medžiagos ir kogi mums ieškoti. Tai prie naujų medžiagų grupių, susintetintų grupių, iš tikrųjų senosios medžiagos prisijungia ir kas atsitinka. Ir jos, tos naujosios sintetinės medžiagos, pradeda imituoti senasias medžiagas. Tai mes turim tas pačias stimuliuojančias medžiagas, slopinančias medžiagas, haliucinogeninės medžiagas ir atsiranda dar viena grupė, turim mišrią medžiagą, kada organizmas apsinuodęs visiškai nesupranta, kaip reaguoti ir tada turim tą tokį staigų kritimą, kada randam vaikus iškritusius ir ugdymo įstaigoje ir gatvėje, kada vaiką ištinka labai staigiai koma dėl ūmaus apsinuodijimo. Kalbant apie pagalbos algoritmus, Vilnius ir Vilniaus miesto savivaldybė prieš savaitę berods yra pasiruošusi savivaldybės lygmenį ir visom mokyklom
padalinusi medžiagą, kaipgi reikėtų reaguoti, kai turime mokykloje psichoaktyvią medžiagą. Tas labai svarbu, todėl kad tas nežinojimas iš tikrųjų kėlė didelį rūpestį. Pavyzdžiui, aš kaip dalyko mokytojas, kaip lietuvių kalbos mokytojas, ką aš turėčiau daryti, jeigu mano klasėje yra apsvaigęs vaikas, jeigu aš randu, sakykime, tualete apsvaigusį vaiką arba besisvaiginančius jaunuolius, jeigu aš randu medžiagą ant žemės ir panašiai. Situacijų mokykloje įvairovė buvo labai plati, todėl mes netgi darbo grupėje savivaldybėje įtraukiam tokią savoką, kad aplamai tai tikėtina, kad yra netinkamas elgesys ar net pavojingas elgesys, kuris kelia grėsmę sveikatai. Nes tas atsitiko, vaikai buvo pradėti arba įtraukinėti į platinimą ar prekybą, arba jų spintelės tapo kaip saugyklos. Vyresni, gudresni vaikai pradėjo išnaudoti mažesnius, sakydami, kad gal galite pasaugoti, kažkokį tai paketą ar ne, ar kažkokią tai medžiagą spintelėse. Na ir čia mokykla pradėjo dirbti kaip oro uostas, ar ne, mes turėjom labai greitai mokyklose vaikams ištransliuoti, kad svetimų daiktų neimam, svetimų daiktų nesaugom ir jeigu matom kažką įtartino, kad iš karto informuojam mokytoją. Tai dėl reagavimo algoritmų aš manau, kad tikrai gali, jeigu čia yra iš kitų miestų, socialinėje švietimo pagalbos specialistai kreiptis ir mes tikrai su malonumu pasidalinsim, galite rašyti man laišką, aš tikrai galėsiu pasidalinti ir labai rekomenduoju panašius pagalbos algoritmus visiems pasitvirtinti savo ugdymo įstaigose, nevyriausybinėse organizacijose, globos įstaigose, nes nerimas dėl vaikų yra visiems. Šiandieną mes sakom, kadangi medžiaga yra labai prieinama, tai visi, kurie auginam vaikus, mažamečius vaikus, paauglius, sakom, sėdim lyg ant parako statinės, nes mes nežinom, kaip gali pasibaigti jų diena. Kas dar yra svarbu, kad į pagalbą labai intensyviai mums ateina kaip švietimo pagalbos specialistams visuomenės sveikatos biurai. Čia irgi galite nukreipti savo šeimas, ką sakė ir Suomijoje esanti kolegė, ar ne, kad be tėvų tikėtina, kai turim rūpestį su psichikos sveikata, mes negalim daug ką daryti, ar negalim pakonsultuoti vaiką mokykloje, bet iš esmės iš karto duodam signalą teisėtam atstovui, kad eikite pagalbos, kvieskitės, ar ne, savo vaiką ir eikite kartu, todėl kad ką reikės padaryti, reikės išmokti susitarti, ar ne, nes kuo turim vyresnį vaiką, tuo reiškia kategoriški sprendimai ar draudimai čia neveiks. Ypatingai, greitai sužlugsime su tuo negalima, nes vaikas tikrai pabandys ir mums labai aiškiai pademonstruos, kad, žiūrėk, galima ar ne, viskas galima. Tai visą laiką sakom, kad esminis tikriausiai šiandieną momentas netgi nėra pasiekmė, ar ne, nes taip mes esam susikūrę tvarkas, taisyklės, ar ne pasiekmes, esminis momentas vis dėlto yra ryšys ir susitarimas. Ir kuo sunkesnė situacija yra, tikėtina, kad tie susitarimai bus trumpesni, ar ne, ir tokie labai labai konkretūs. Įveikiam valandą, jau gerai, įveikiam pusdienį, ar ne, jau gerai, o gal susitarsime dėl visos dienos. Kadangi dirbu su vaikais, kuriem yra diagnozuotas žalingas vartojimas, pradžiai, kol tik mesdam kontaktą, aš irgi labai dažnai duodu tokį paprastą lapą, paruoštuką, paprašant, kad mano teritorijai šiandieną prašau nevogti. Tai šitą esu išmokusi ir dirbant jaunimo mokykloje ir mačius, kaip dirba direktorė, Vajonė Strimaitienė, irgi išeis ir jums irgi pasakys savo tą patirtį, kad tas susitarimas jis labai svarbus, tas susitarimas asmeninis, ne per dokumentą kažkokią, ne, bet kad mes susitarėm kartu. Ir man diena jau saugi, ar ne, aš žinau, kad viskas bus gerai ir mes galėsim dirbti dėl kitų dalykų. Tai grįžtant prie pagalbos algoritmų, kaip ir minėjau, jeigu matote, kad yra rizikingas elgesys, prasideda eksperimentavimas, tikrai drąsiai nukreipkite ir visuomenės sveikatos biurai mums čia yra talkininkai. Vėliau situacija šiek tiek sudėtingėja ir čia mes kaip švietimo pagalbos specialistai galbūt turim mažiau instrumentų. Kodėl? Todėl, kad jau turim psichikos sveikatos rūpestį ir čia tikėtina, kad jau pradės dominuoti tėvai arba teisėti atstovai, nes gali būti, kad šitie vaikai jau ir su šeimom kreipsis arba į psichikos sveikatos centrus, arba jeigu labai tikslingai matom, kad dominuoja problema su narkotinėm medžiagom, ar, sakykime, tom pačiom naujom priklausomybėm, tai yra priklausomybėm nuo medijų, čia jau specializuojasi tikslingai Respublikinis priklausomybių ligų centras
kuris teikia paslaugą ir vaikams, tiek ambulatoriniam, tiek stacionariam lygmenį. Tai šitą įžangą galbūt ir pabaigsiu savo kalbą, taupydama laiką, ir jeigu turite klausimų, tai irgi galite užduoti, mielai atsakysiu, dar turim keletą minučių. Savo taisyklės, pavyzdžiui, patikrinkite medžiagas, kurios yra reglamentuota labai aiškiai, kai imamas kažkoks daiktas, sakoma, kad turėtų būti toje teritorijoje ir forma protokolo tam tikra ir ne mažiau negu 3 žmonės. Tai va, ir vėlgi su tuo įrodymų pagrįstumu, ar ne, kaip įrodysite, viskas labai fiksuojama turėtų būti. Iš esmės dabar mokykla pasitelkia kaip resursą policijos pareigūnus ir vis dėlto jie lieka daugiau atsakingi už ugdymo turinį ir už medžiagas, kurios nesusijęs su ugdymo procesu arba daiktus, kadangi medžiagos labai įvairios, tai gali būti pleistrai, purškalai, ar ne, vėlgi atpažinti mokytojui, kiek ta medžiaga yra veikli ir toksiška, labai sudėtinga. Tai kad mokytojas ir liktų mokytoju, bet kad savalaikiai sureaguotų, tai yra padaryta tam tikra tvarka ir vėliau jau perima visą tyrimą ir darbą policijos pareigūnai, jeigu tai yra nelegali medžiaga, draudžiama medžiaga, nuo kuri susijusi su grėsme gyvybei ir sveikatai. Turiu mintyje, kad jeigu aš išėmiau tą medžiagą, kuri man kelia įtarimą ir pasakė, kad tai tikrai yra klaidoje, tai tarkim, teko būti neteismus ir įrodymus, tai labai sunkiai, todėl kad Gerai, tai kviečiu. Aha, Rita, prašau. Labas vakaras, labai malonu, kad Giedrė pasakoja tokių vėlyvų metų apie psichoaktyvias medžiagas ir jų rūšis. Kadangi su manimi yra studentai ir studentai yra vaikystės pedagogikos, mūsų klausimas būtų toks. Nuo kokio amžiaus reikėtų pradėti kalbėti apie psichoaktyvių medžiagų prevenciją, ar tai būtų jau ikimokyklinis amžius? Ir jeigu reikėtų kalbėti, kokios yra prevencinės programos paruoštos būtent ikimokyklinukams? Ačiū, Rita. Rita buvo mano viena mylimiausių kolegių, tai labai malonu matyti, nors per ekraną gyvenant tame mieste, bet nesusitinka. Šiandieną vėlgi, ar ne, Lietuva, sako, tikrai gali pasidžiaugti sėkmėmis dėl vaiko. Mes turim gyvenimo įgūdžių programą, ar ne, ir ten labai aiškiai yra reglamentuota, ką kokiam amžiaus tarpsniui mes galim kalbėti. Toks vienas patarimas, vėlgi, kadangi tik startuojam ir kad, kaip aš sakau, visą laiką, kai kalbam, galvokit, kad nepadarytumėm reklamos ir nepasakytumėm, ko nereikia vaikui, ar ne, nes jeigu mes pradėsim pasakoti apie įvairovę medžiagų ir, pavyzdžiui, aš jums papasakosiu, kas yra vaistai ir kaip galima svaigintis paracetamoliu, jūs nežinot, kokie saugikliai yra pas vaiką, ar ne, ir kad jis gali grįžti namo ir išbandyti tą dalyką, ar ne, arba jeigu turim sudėtingus atvejus ir, sakykime, tam tikrą grupę vaikų, kurie mokosi, ar ne, per tai irgi ir tą medžioja, tai vėlgi reiktų labai pagalvoti, ką sakyti ir kaip. Čia kas yra svarbu, aš visą laiką fokusą net ir savo reabilitacijai daugiau dedu per sveikatą aplamai. Kiek man tai yra naudinga, kas yra sveika ar nesveika, kaip tai pakenks mano fiziniai, psichiniai sveikatai. Ir kai jau turim paauglius, kadangi jie ateina per mėgdžiojimo kultūrą, ar ne, mes jau galim įvesti ir tą istorinį momentą, kad mes kaip Lietuva, kaip šalis buvom okupuota. Iš esmės buvo toksai, girdimo kultas Lietuvoje, ar ne, visos šventės ir visi reikalai buvo sprendžiami su bonka, kaip vaikai sako, ar ne, mes tą matėm, tai va. Bet šiandieną turim visiškai kitą erdvę, mes mokam daug įvairių būdų, kaip įsiventiliuoti, ar ne, ir tą tikėtina, kad reikėtų taikyti. Tai vėlgi apie tą posovietinės kultūros dalį mes galim pakalbėti, juk mes buvom okupuota šalis, ar ne, ir tai tikriausia nebuvo būdinga lietuviui, ar ne, tais mūsų laikais tai klestėjo Lietuva, ar ne. Tai va, tai gyvenimo įgūdžių programa tikrai turi didelę vertę, ir
Tikėtina, kad reikėtų luktelti kokie 5 metus ir galėsim matuoti tą rezultatą, nes atsiranda kas? Atsiranda sistema, ar ne? Iš tos sistemos atsiranda tvarka tam tikra. Na ir mes galėsim tada tikrai pasižiūrėti, kiekgi paveikus šitas instrumentas, nes procesas koks? Ilgalaikis, ar ne? Ugdyti kritinį mąstymą, sąmoningumą, juk nėra vienos dienos ar net vienos savaitės darbas. Turim tokį, ir didelį rūpestį, bet turim, ir darbų, kuriuos reikės atlikti ir labai, tikiuosi, kad čia tų talkininkų bus. Ačiū labai, tik tai gyvenimo įgūdžių programa iki mokykliniai dar neprasideda, tai ką jiems daryti? Apie sveikatą kalbėti, kiek svarbu ritmas, rutina, ar ne, mažiukam, kodėl svarbu tas fizinis aktyvumas, ką reiškia ta disciplina, mankštas, tai mes turim visas, kaip aš sakau, galiojančias šiandien olimpinės vertybės sveiko gyvenimo tą įgūdžių programą ir tas tikrai gali būti vedantysis. Ačiū labai. Kviečiam, direktorė. Ačiū, Giedrė, šitą paties kaip ir Vajonė, bet dabar matau dar, kad yra prisijungus Eglė, ar gali Eglė šnekėti? Aš tik vėliau duosiu ir magistrantėm. Eglė, ar galite šnekėti? Ir tada rodau tik tais. Mes šiandien pabandysim, čia matysit atvirkščiai matau. Šiandien pabandys magistrantai, jeigu spės sužaisti velnių takais, žaidimą, kurį sukūrė dienos centro vaikai. Tai va, kaip tik Eglė Celešienė, kuri yra prisijungus, ir Vajonė Strimaitienė atstovauja Lietuvos demokratiškumo ugdymo kolegiją, kurios dienos centras savininkai yra Aukštadvaryje ir jie sukūrė šitą žaidimą. Tarpina, kad žaisti gali vaikai ne tik žaisti sukurtų žaidimus, bet ir patys gali kurti ir sužaidybintas situacijas, ir vaidmenų žaidimus, ir socialinę dramą, ir patys kurti žaidimus. O dabar aš suprantu, kad mes jau šnekam 1,5 valandos, bet kas sėdi online, tai pasivaikšto, matyt, ir kavos atsigeria. Mes čia irgi padarysim, kad atsigersim kavos ir pasivaikščiosim, bet iki tol aš dar vis dėlto kviesiu Vajonę, paskui padarysim pertraukėlę iki mano pristatymo, bet kviesiu Vajonę Strimaitienę, kuri yra pirmos jaunimo mokyklos įkūrėja, išdirbus jos vadovė 30. Vajonė, nemeluoju, 30. Tai žodžiu, 25 metus vadovavo, o dar tebėra mokyklos taryboje ir garbės pirmininkė. Aš net nežinau, kur aš kas esu, bet svarbu, kad Vajonė iki šiol dar yra gyvas pavyzdys ir tikrai turi nepaprastai turtingą patirtį su tais vaikais, kurie yra labai sudėtingai ugdomi, kurie yra patyrę įvairias rizikas. Ir mes su magistrantais tai žiūrėjom filmuką, labai puikus filmas, sukurtas prancūzų televizijos, tačiau nebuvo garso, bet aš įdėsiu į Moodle ir galėsiu dar grįžti prie to filmuko. Bet dabar mes Vajonę kviečiam ne kaip lektorę, bet kaip personažą, kuriai leisim pasakyti 6-7 sakinius įžangai, o paskui prašysim jūsų klausti, ką jūs norite atrasti. Tai galiu pasakyti, pradedant, kad Vajonė vienintelė iš mano sutiktų vadovų mokyklos, ar vadovų, ar ten pedagogų, kurie visus vaikus sutikdavo iš ryto prie mokyklos durų ir su visais sveikindavosi. Ir su vaikais, ir su tėvais. Tai va, dabar pratęsė tą tradiciją, nebenukreipsiu ekraną, bet pasisveikina ir čia su auditorijoje sėdinčiais. Tai Vajonė Strimaitienė, pirmos jaunimo mokyklos Jono Ivaškevičiaus vardo įkūrėja, steigėja ir dabar tebesanti garbės tarybos pirmininkė. Tai prašom, kėdė jums ir dalinkite savo patirtim. Nes paprasčiausiai reikia, kur koks reikalingas mikrofonas, ne? Tai ne, aš šnekėsiu serialą. Ar man studentai? Žiūrėkite, man nieko nereikia, tik kalbėti. Paprasčiausiai reikia norėti, reikia, kad patiktų tai, ką tu dirbi.
Na, tiesiog, nežinau, kaip jums pasakyti, man atkūrus nepriklausomybę mes išvažiavom į Daniją, pirmą kartą uždanga buvo pakelta, prisižėmė vyriausių tipų mokyklų, na ir grįžę galvojau, reikia kažką daryti ir Lietuvoje. Tai visos mokyklos vienodos, nuo Vilniaus iki Vladivostoko, ta pati ugdymo programa, viskas tas pats, žodžiu, vidurinė. Tai be abejo, žiūrėjom įvairiausių mokyklų, tie, kurie gerai mokosi, ir tų, kurie turi problemų, ir tie, kurie visiškai nenori mokytis, tai moko tik danų ir matematikos ir kažkokią profesiją. Na, žodžiu, sakau, reikia kažką daryti, kad vaikas norėtų ateiti. Tai paprasčiausiai aš taip tikrai labai daug domėjausi ir čia ne tik tai koncepcija buvo sukurta jaunimo mokyklų profesūros, bet kažkaip praktika tiesiog, na, norėjau padėti vaikams, kurie stokoja mokymosi motyvacijos, kurie, trumpai tariant, nelanko mokyklos dėl įvairių priežasčių ją praleidžia. Ir tada atsiranda spragos, tai ten įvairiausių priežasčių. Ir emocinis traumavimas, ir charakterio sutrikimai, ir, pavyzdžiui, vaikams labai užsisėdo mokytojas, santykiai tokie prasti. Ir aš pilnai tikiu, kai užsisėda, arba tave pravardžiuoja, tuo apčiuku, kokį vadina. Tai žmogus, na, žaidžia tai ir jisai paprasčiausiai nori keisti mokyklą. Buvo antro šanso mokykla, jeigu tą filmuką žiūrėjo, tai prancūzai teisingai pasidėjo nuo atėjimo ir kaip jau vaikas baigęs, kur jisai įsitvirtina. Tai paprasčiausiai, bet su vaiku mes paprasčiausiai nutarėm ir aš labai taip pasiteisina, vasarą sutikau savo buvusi pirmos klaidos mokinį. Visai atsitiktinai, per atostogas, sako, labai noriu pakalbėti su direktorė, šitą jau nepažinau, augęs, žodžiu, aukštas, gražus vaikinas ir mes tikrai susėdom prie arbatos puodelio, pradėjom kalbėti, sako, man labai patiko mokytojas. Žiūrėk, sako, nu kas tau galėjo patikti? Mes laisvėm, sakau, kokią laisvę, jeigu mes kartu įstatymus kurdavom, tai kokia čia laisvė? Nu, bet, pavyzdžiui, suolus galėdavom sustatyti kaip norim. Nu, per tikybos pamoką gali ten kaip nori statyti. Matematikas, pavyzdžiui, irgi vieną eilę, antrą, kad galėtų viduje vaikščioti. Ir labai gerai stebėti vaikus, labai nepasimuliuosi, dirbsi. Tai žodžiu, na, šitą paskui labai patiko taisyklių kūrimas. Labai vis tiek jūs kurdavo tas taisyklės, ko tai yra čia? Mokytis. Tai norint mokytis, ką reikia daryti? Lankyti mokyklą. Tai kaip dažnai? Kartą per savaitę, per mėnesį, žodžiu, su jais diskutuoji kartu. Nu tai ne, tai reikia kasdien lankyti. Ir jie rašo, kasdien lankyti mokyklą, savo rankas, ant, žodžiu, šitas prikabinam tą. Ir va taip po truputį, kaip elgtis, reiškia, ten dar savo rankas sukuria, surašo įstatymus. Tai paskui ten kelintais metais buvo atveju, kada sako, nebūk kvailas, užrašysi, tai reikės vykdyti. Tai geriau nerašyti, tai paskui tavo sava. Reikia tik su naujai atvykusiais mokiniais. Nes, pavyzdžiui, labai svarbu įtraukti mokinius į mokyklos kūrimą, kad jis prisidėtų suolus rinktų, aplinką tvarkytų, sienas prirašinėtas, ten kaip buvo gera situacija nuvalytų ir paskui sakyti, aha, aš jau užsidirbau vietą šitoj mokykloje, aš suolus rinkau, aš tvarkiau aplinką, o čia atėjo, ką į manęs klausia, o ką jisai dirbo? Sakau, nu, su tėvu atnešė gobelenų ir aptraukė senas kėdės, dabar jos visos panaudos jau gerai. Tai visur kur įmanoma įtraukti tuos vaikus, užimti, kad jie kurtų, dalyvautų, aišku, su jais bendrauti reikia, griežtai, jokio ten distancijų kažkokių, tai atsieiklėk, aišku, bet ir arbatą turi gerti, ir bendrauti, kartais gauna kelių slengų, kažką pasakyti, kad, žodžiu, lengviau būtų susikalbėti. Gerai, ir viskas, laukiam klausimų. Gerai. Nes dabar merginos turi skaityti knygą ir atsiprašau, Gediminas vienas vyras turite. O susitikti visos kitos merginos. Tai prašom klausimų. Pirmiausia, čia ar pirmiausia, manau, gal kažkos, kad viskas daroma. Kad jis daroma? Nu, tai aš tai galvoju, jeigu uždaro mokyklą, tai išvažiuoja ir tėvai ir lieka tuščia vieta. Tai galbūt namų pristatyta, gal kažkada apsigyvens imigrantai, bet lietuviams tai tikrai minusas didžiulis. Mes tiesiog išnyksim kaip tauta po truputį. Nebijau apie jaunimo mokyklą. Ai, apie jaunimo mokyklas, jos yra brangios mums. Danai sakė, investuokit į švietimą, nes kitaip kalėjimai laukia. Kalėjimai
švietimas yra daug brangiau, negu kad švietimas mokyklai išlaikyti. Tai pas mus prikūrė mokyklų 25, o liko Lietuvoje Kauno 2, viena prie gimnazijos, kita suaugusių jaunimo. Mūsų Vilniui 2, nežinau, ar sujungė su suaugusiu. Tiesiog kai kurias toks gana puikus direktorius Jonavos, tai bankui reikia, tai dar kažkam reikia geroj vietoj, patalpų reikia. Na ir buvo dar atveju, kur mirė direktorius ir mirė mokykla, nes reikia entuziazmas, susirinkti vaikus, atvesti, aplankyti, pačiam judėti, tokiam gyvam būti ir paspausti ranką ne tam, kad niežų gauti, o tam, kad jaustum, kuo jis gyvena, paprasčiausiai ir nebijoti, bet kita ko, net ir niežų negavau, nors buvo mokykloje. Tiesiog nereikia bijoti, va, ta baimė, tai viską priimti tuos vaikus tokie, kokie yra, juos gerbti, bendrauti, nesvarbu. Ir tėvas, pavyzdžiui, kartais ir būna dramais geras, vis tiek vienodai turi sėdėti prie apskrito staliuko, va, labai gerai mokė profesorė Kviestienė, apkabinti gražiai, pamaloninti, pasiūlyti, pakalbėti pozityviai. Per pozityvą, tėvų irgi reikia padėkoti, kad jis atėjo. Jo irgi niekas neskatina, čia daug rizikos grupės vaikų, skurstančių šeimų, 30%. Kas jiems gerą žodį pasako? Tai mokykla buvo kaip išsigelbėjimo vieta ir visi patenkinti ir buvę. Mokiniai, kai sutinku, aišku, kunigas mano tatas, jis labai varžosi, toks tai buvo šito, toks labai švelnus buvo vyskupas, begadiniai, pamiršau pavardę jo. Tai jisai perėmės visą tai, labai sąžiningai atlieka pareigas, po tų laikyti išėtų žurnalistų mokytojų. Jisai pagal parapiją reikinas toks sąžiningas, žodžiu, bet nėra, kad būtų toks, kaip toks Ramašauskas, arba kaip Doveika, arba aš turėjau savo čia parapiją, labai paimtinį. Žodžiu, čia irgi mes būdavo rugsėjo 1, radom juos į bažnyčią. Ritualas toks, pasveikinam ir varom į bažnyčią. Ten mus irgi pasiprašėm, kad ten nelaikytų tradicijų, mišių, ten palaimintų, pašlovintų, bet to pašventintų, o paskui jau einam kažkur, kas į madą, kur arbatos, kavos, kad toks būtų šventė kartu ir pabendravimas. Labai daug lemia. Esmė yra bendravimas, santykiai. Bet kodėl pas Kviestienę daug studentų ir kodėl jie visi myli? Todėl, kad jinai myli, bendrauja, rūpinasi tuo studentu, ką jaučia. Tai persiduoda labai. Ir tiesiog, pavyzdžiui, kas dabar eitų mąstymas, mane pakeitė moterį metuose. Tai paprasčiausiai žmogus turi tą traukos, vidinę trauką, kuris sugeba visą gyvenimą taip. Vat jūs nusijuoksit, magistrantės. Jūs dabar, aš dirbau direktoriui, man reikia apsiginti darbą. Egzaminas tą dieną. Manęs neleidžia, sako, tai ką, darbę tu eisi čia gintis egzaminas vaikams. Aš negaliu išeiti. Taip susiskambinau su gerbiama profesorė, sakau, nu kaip man taip, tik 1-2 apsiginti ir 1-2 grįžti į darbą, kad net nesuostų, kad aš buvau gintis išėjusi. Ką dar čia mokaisi? Kiek čia gali mokytis, žinai, mokykitės visą gyvenimą. Tai diplomus turiu ir nesigailiu, dar dabar galvosiu. Ir gailiuosi, vat nepaklausiau Kviestienės užsienio kalbos neišmokau. Išvežė į biurus, sako, mokys anglų kalbos, Lenkija tokia. Dėsto Dievas, tėvą mamą užmušiau. Atostogos, aš taip vargus nuo bendravimo, davai, aš nieko nenoriu. Ir tikrai tą Lenkiją moko individualiai ir gali ten jau išmokti. Bet, nu, nebegalėjau, tiesiog taip sunku man buvo, kad aš atsisakiau mokytis. Kas vis to kalbėjosi, neišmokau. Vokiškai kiek mokėjau, tai aš skaitydavau pranešimus, viskas. Dar klausimas. Ar teko pastebėti šiuolaikinę kartą jaunuolių ir anksčiau, kai jūs turėjote jaunuolius, bet po jau nepriklausomybės skiriasi, tai ar norėtumėte dabartiniais? Man visiškai neturi išvės, aš bendrauju su jaunimu, turbūt nukvakčiau ir vis tokiais seniais, kaip aš pati bendraučiau. Netgi su direktoriais visais jaunais jau esu susipažinus, turiu mintyje mokyklų. Galėčiau net pavardinti pavardės. Ir tikrai žavaus jaunimo yra, žavaus. Neperdedu gražiai dirbančiomis galvomis išėjusim, kas mus pakeis. Nepakeičiamų nėra, kaip ir Kviestienė, nepakeičiamų nėra, bet aišku, yra nepakartojama. Tai čia yra jau kas kita, žodžiu, tai iš tikrųjų žmonės, kiekvienas turi savo, kuria įvaizdį, turi veidą, turi mokyklos kultūrą. Kiekvienas, kadangi buvo vadybos ekspertė, visose Vilniaus mokyklos teko pabuvoti ir ne tik, tai tikrai nuo vadovo daug kas priklauso.
jeigu aš reiklus sau, reiklus kitiem, bet tu turi su pirmo šuniuku pasivaikščioti, išeiti į darbą ir su paskutiniu sugrįžti. Turi pats dirbti. Nereikia neagituoti, bet pats turi dirbti ir asmeninių pavyzdžių, nebijot vaikų aplankyti. Visiškai, kas jūs yra tos vaikus aplankyti. Aplankę jie paskui pasako, 12, nors šeštadienį buvo. Tai tada geriau ir lanko mokyklą. Sakau, dar arbatos turėsi išvirti. Ar turi? Nes ką čia vaikščiau savo kaną šeštadienį. Su jumoru, taip ne. Bet, tikrai pagarbiai elgtis, pirmoji eilė santykiai ir gražiai. Ir aš yra buvę visko, kada pamato ir per langą šoksta. Yra buvę tokių, sako, ir jo, aš pamačiau. Ir kėdę išmetė. Ai, kėdę tai čia išmetė daug kartų pagalvojus. Iš tikrųjų, išmetė kėdę ant galvos. Viskas, va, kaip jūs sakot, labai, aš paklausiau dėl tų narkotikų išėmimo. Todėl, kad reikia viską labai pagal įstatymą dirbti. Viskas neišleista anksčiau, pamoka tada. Žodžiu, absoliučiai jokių pažeidimų negali būti. Mokytojas atsako už vaiko gyvybę pamokos metu, pertraukos metu visi būdi kažkur tai. Atsako už tą plotą, kur užbūdi ir negali likti visiškai be priežiūros vaikų. Negalima jų palikti. Nes pats sakai, pagaliau eini pats. Jeigu sergat daug patį mokytojų, nieko neatsitiks, nesupavės. Žodžiu, reikia stebėti vaikus, reikia stebėti nuolat ir kas su ko bendrauja, kas su ko dalinasi. Aš dabar neseniai važiavau su vaikais į Birštoną. Tai iš tikrųjų reikia pasitikrinti, ar kas nors neįsidėjo kokio alaus, pavyzdžiui. Pagaliau matai, kas kokį sumuštinį, kas turi, kas neturi, žodžiu. Padarai bendrą stalą irgi, tu mane vaišiniai, ten aš tave vaišinu. Mat, tokius turi santykius, bet labai pasimato, kas su ko bendrauja. Nes ir pagal Petergodos forumą, žodžiu, na, tiesiog pažįsti geriau. Nes norint mokyti ir pažinti vaikus. Ten sužinai, kas rūko, kokias cigaretės, ką rūko. O kontroliuoti dėl narkotikų. Aš nuo pat pirmos dienos, kai pajutau, kad tokie atsiranda, tai aišku, ėmiausi priemonių, buvo viskas neįteisinta ir net minčių negalėjo būti. Paprasčiausiai radau žolę, nesuprantu, ar čia petražolė, ar čia salera, tikrai. Nei kvapas, niekas. Ir aš pasikviečiau draugą, tokį, kuris dabar užima aukštas pareigas, ir tu gali man pažiūrėti, kas yra, sako, čia irgi nežinau. Patikrinom iš tikrųjų, tai yra kanapė, kurią padaro tik rūko, ją augina namuose, oi, dar ir augina su apšvietimu spintoje vienas, sako, tai kaip tu, kur tu čia spintoje, yra apšvietimas. Ir žodžiu, vaikai prigalvoja, tėvai nesusimasto, kad čia gali būti. Tai ir tada būdavo tų cheminių priemonių, kanikavoje, visokie ten dėžų įgalimus klausimų pavadinimų, bet man teko labai žinomų žmonių vaikus mokyti ir jie buvo priklausomi. Sakau, stebėkit kišenės ar netuštėja. O čia kažkur tai mobilų praduoda, čia vėl, o paskui skambina man, žinot, dingo doleriai. Aš maždaug, kaip čia gali būti? Ar galit pasižiūrėti? Negaliu, bet, nu ką, pakviesis vaikas. Aš batkų nemačiau, kalba. Tu girdėjau, kad gali parodyti man, jis išima, dar neįsleidęs jos. Tai pasiėmiau, bet tai, na, žodžiu, visą laiką kaip nežymiai stebėti reikia. Savo vaiką, tu turi jį bevereimą, pravereimą. Labai gerus vaikus ir anūkus užaugino profesorė Kristienė, tai bet turi daug patirties, gali pasakoti iš tikrųjų. Labai moka su vaikais, nors aš jūsų tikros puikiai draugauju. Aš daugiau kartu. Gerai, klausim dar. Gal kas nors Dovilė, Agnė, Gediminas, profesorė Vilija, Marta. Sveiki. Taip, klausim. Dabar mokykloje buvo surinkti labai skirtingi vaikai iš tikrųjų. Ir ką aš girdžiu, kad svarbiausia yra ryšys su jais. Ir jūs tikrai buvot labai įsitraukusi į tą jų gyvenimo ugdymą. Ir klausimas, kokių istorijų buvo daugiau sėkmės, ar tokių, kur, na, vis tik nepasisekė tam vaikui atsistoti ant kojų, ir koks buvo įsimintiniausia istorija, kur galbūt visiškai nurašytas vaikas pasiekė aukštumų ir tapo, nežinau, mokslininku, pavyzdžiui. Mokslininkų gal neturiu, bet dauguma, gal labai vienas kitas pateko kažkur tai už gramą narkotikų. Visumoje beveik visi vaikai
ėjo mokytis į vakarinės, į profesinės mokyklas ir įgijo amatą. Tai yra daugiausia. Aišku, yra baigęs fiziką, ten yra kunigas, ten yra bet tokių pavienių atvejų. Bet visumoje tapo puikiais verslininkais. Turiu ir kaimynystę, jis geriau gyvena už mane. Paskui kitas, reiškia, būtų keitėsi, aš negaliu pasikeisti. Na, žodžiu, tapo verslininkais. Jie turi gebėjimų, tokių, kurių net negali pamatyti. Tai tikrai labai daug. Ir aš kaip tik vakar buvau tokia emeritų buvo sekcija, profesorė Bartauskaitė buvo, tai jinai sako, visgi mes daug išgelbėjom vaikų, tūkstančiais Lietuvoje. Gaila, kad paskui valdžia taupydama pinigus, Vilija Targamazė, labai viena iš koncepcijos autorių, balsuokit už ją, jeigu dar kažkur tai reikia, dar neturėjo. Ne, iš tikrųjų labai puikiai mokslininkė ir labai daug skirdavo dėmesio individualiam darbui su vaikais, pažinimui ir vaiką mokyti nuo laiptelio, ant kurio jis stovi, nepradėkti ten nežinia, kaip jeigu jisai nemoka 2 kartus. Tai bendravimas, mokymas, netraumavimas, aišku, ten nekokių dvejetais, pakeitėm net visą vertinimo sistemą, kadangi trauma bus po traumos, tai visokiais būdais. Ir lygius darėm, 100 taškų įsivedėm, kad kuo mažiau per pozityvą. Pozityvumą mus mokė profesorė Kristienė. Tikrai čia buvo. Targamazė individualizuoti, diferencijuoti. Bartauskaitė daugiau santykius. Monkevičienė profesorė spec poreikių vaikai, kurių ir tada buvo, bet, pavyzdžiui, net aš pati negalėjau atpažinti to, kokie ten spec poreikiai. Nuėjau į tyrimą, sakau, parodyti, kas čia per vaikai, kaip su jais, kaip atlikti tą tyrimą ir, žodžiu, padalyvauti ir tada pradėjau kviesti visiems mokytojams mokyti. Pradžiai turi, pavyzdžiui, mes kurie patėnos B, tenos B, arba ten, žodžiu, atmintis, sako, nu, kartok, sa, ša, sa. Pasakė sa, ša, toliau jau ne. Reiškia, vaikui turi dozuoti. Vieną posmelį išmokė, tada antrą klasę. Tai turi žinoti tokius dalykus, pats išmokti. Mes nebuvom mokėsi, bet tai čia ne priežastis. Gyveni, tai yra dirbi tol, kol mokėsi tol, kol dirbi. Tai žinot, visą gyvenimą mokėsi. Jeigu norėsi nedirbti, paprasčiausiai. O vaikai, nežinau, puikus vaikai, stovi vienas. Dar klausimų turit? Daugiau. Dar klausimų? Jeigu galima, aš negaliu rankos pakelti, aš pridursiu dėl vaikų. Iš tiesų, jūs nepamirškit, kad šitie vaikai tai buvo tie ne tik tai, kad nelankantis, jie buvo demotyvuoti. Ir mūsų tyrimas, kaip parodė iš pat pradžių, intelekto koeficientas buvo gan aukštas. Ir iš tiesų Vajonė padarė labai didelį darbą, nes tai buvo pirmoji jaunimo mokykla ir keletą mokyklų, kur parodė pavyzdį, kad galima dirbti kitaip ir reikėjo surasti metodus. Ten nepamirškit, kad nebuvo nei aktyviųjų metodų, nei panašiai. Čia viską reikėjo sukurti vietoj. Taip, kad tie vaikai, didžiausias pasiekimas, kad jie nenuėjo kažkokiais keliais, bet socializacija. Iš pat pradžių buvo socializacija, reikėjo išmokyti kai kuriuos knygą atsiversti. Jie vadovėlį jau nebuvo mokėjo atsiversti. Žinau, kad, bet iš tikrųjų jūs Vajonė nepasakėt, kad yra ir kunigų, yra ir žymių, pasakėt verslininkų ir taip toliau, bet svarbiausia, kad jie gavo tą stimulą, kad galėjo judėti toliau. Mokėsi ir lankė mokyklą, čia žinau, kad labai didelis pasiekimas. Ir būtent tokių jaunimo mokyklų ir tų metodų reikia dabar ypatingai, nereikia didelių mokyklų tų. Mažos mokyklos, kad vaikas būtų pažįstamas, su juo galima būtų individualiai dirbti, o yra individualizavimas per diferencijavimą, taip kad čia tikrai yra tų metodų labai daug ir formų. Dabar mes nuėjom ne tuo keliu optimizavimo ir aš manau, kad nemaža dalis vaikų, ko gero, pupos neišlaikė, jie toliau nebesimokys, nebevažiuos į profesinės mokyklas, kaip dabar yra kalbama, jo labiau, kad 14 savivaldybių ar 11 savivaldybių net neturi filialų. Ačiū. Ačiū Jums. Balsuokit už Targamazę. Jau viskas, jau už Targamazę reikia balsuoti nebent už jos partiją. Tai tada galbūt tuos reitinguos. Gediminas, mums reikia vyriško balso, gal Gediminas paklausė kažką tai. Ar paklausit, ar kilo klausimų kokių?
Rūta, va, gerai, prašau. Ne, programa yra ta pati, egzaminas pagrindinio ugdymo tas pats kaip visom mokyklom, kadangi nedidelė mokykloje klasės nedidelės, yra didesnės galimybės daugiau kiekvienam pritaikyti programą ir individualizuotą ugdymą. O Danijoje yra jaunimo mokyklos, kurie planai nesilaiko jokių ugdymo programų, jie tik tai stengiasi, kad vaikas įprastų prie rutinos. Ir užsimtų tuo, kuo žinojo, kad tuo, įdomia veikla. Kad būtų užimtas. O pas mus tokių nėra. Nu tai mes kodėl bandėme, aš pamačiau, kai Danai kūrė filmą. Čia daug nekainuoja filmavimo kamera ir viskas, ir turi filmą. Ir mes pradėjom su Padrauskaitės vyru amžinatilsį. Toks mažiukas susirinko grupę, bet toks jo vaikiukas, ką jis jo darysi. Aš įsivaizduoju, nufilmavo tokia mažytė, buvo sekretorė jos kojas. Tik, jinai darbą. Ir sugalvoti man, reiškia, jis turi kažkokios tai parako gyslelę kažkokią tai. Ir sukūrė filmą, va, kartu su vaikais, užimtumas. Bet man kilo idėja, su Danais buvau susitikus, atvažiavo čia su dėstytojas, nuėjom į restoraną, pasakė didelį šampaną, kad ką reikės man daryti. Jeigu jie, pavyzdžiui, pakels taurę pasižiūros, tai negalima net prisiliesti. Prastovėjo tas šampanas, niekas negėrė ir aš atsidariau išėjau ramiai ir man nereikėjo ten vaidinti, gerti, negerti. Bet jie svarbiausia, tai tikslas pas juos sukurti filmą apie Vilnių. Atvažiavo čia su vienu mokytoju ir vaikšto. Vienas padaro, kitas dar, buvau dabar fabrike, o kokiam žmogui nueiti linkmenų fabrikas, sunku ten pakliūti, pamatysit kokios aukštos technologijos. Niekur viena vieta tiek nerasit, jeigu dar paklius geras gydas ten dirbantis, tai tiesiog atsigausi, kažkada teko dirbti man su įmonėm, aš daug žinojau tų laikų, bet viskas pavengė gerokai, tai reikės labai daug žinot, labai daug žinot. Dar nieko, jie žinos, kad žino daug, Google mamai ir čia didžiulis pradeda parašyti. Gražios merginos, nepamirškit. Tai klausykit, ačiū labai, Vajonė, plojam, kad geriausias širdelės. Tai gal čia knyga, tai gal su šituo autobu? Ne, tai čia asmeniškai pasiprašyti knygas, va, ateikit ir bet. Parašyti. Aš labai norėjau, kad tas vidurinys ąžuolas pasakytų, kodėl Minecraftas, kodėl reikalingas mokyklas. Pasakykite žodžius. Pirmas dalykas, mes oro rodo education. Gerai, aš dabar atsisveikindama jau matau, kad vis tiek jau čia mūsų nedaug liko. Noriu tik parodyti, kad Kresencijus Toškus dalinasi savo knygą. Jeigu kas užeisit pas mūsų biblioteką, galit pasimti Ševčenkos 21 Meilės Luksėjas biblioteką, galit pasimti savo ir savo bibliotekoms. Rasite ją, vadinasi represuojamo ploto kritika, skirta Kanto 300 metų jubiliejui ir aišku, Kresencijos Toškos jubiliejui ir atėjančiam kultūros kongreso šimtmečiai. O dabar, Egle, kadangi tu esi, dar pasakyk 3 žodžius apie, vis 3 žodžius apie tą žaidimą. O aš mėginom duosiu sužaisti. O va, šito žaidimas, velnių takai. Iš tikrųjų, jau pabaiga ir labai didelė. Tai paskui žaisti, dabar reikia, kaip ir minėjo profesorė iš Suomijos, reikia žaisti ir per praktiką pačiai tą žaidimą sukūrė. Vajonė Strimaitienė yra Lietuvos demokratiškumo ugdymo kolegijos valdybos narė, tai yra nevyriausybinė organizacija, kuri turi dienos centrą Aukštadvaryje, jautrių grupių vaikams. Tie vaikai kartu su senjorais, klausydamas į pasaką apie Aukštadvarį, sukūrė žaidimą. Tam, kad geriau pažintum Aukštadvarį ir aplankytum velnių takais, aplankytum Aukštadvarį velnių duobę. Tai tokia tik tai galimybė, kaip gali senjorai žaisti su vaikais ir kartu sukurti pasakyti produktą. Ačiū labai. Ir kaip buvo pristatymas ir apdovanojimas,
Kitam kartui. Ne, aš matau, kad jau vis tiek vyra, o čia merginos jau prirakintos. Jo negali išbirėti, tai bus užduotis taip. Aš duosiu Simonai vieną žaidimą, Greta kitą, suburi dvi grupes, sužaidžia su savo, ne dabar, aš manau, kad jau užvykti, ir be to ne visi įtraukti. Aš galvoju, kad susirinkit čia tau, susirinkite. Ir į mokyklą pasirinkite, palikite etikos mokytojams. Jo. Ir aš tiesiog galvoju, kad kitą kartą susitiksim. Dabar, Gediminai, kadangi dar esi, gal turi klausimų, kokio refleksijų, ir Dovilė yra smagu, ir Marta, nes tada užbaigsim. Gediminai, ar turi klausimų kokį nors? Rimtai nusiteikęs. Jaučiu, ten kažką su džedikai dirba, mūsų nelabai klauso. Tai gerai, Marta, Dovilė, ačiū, kad jūs buvote iki galo, buvo smagu, susitiksim kitą kartą online, tai prašau susiburti kažkada tai kavinėje ar neformalioje aplinkoje sužaisti, pasivaikščioti Velnių takais ir tada, dar susitiksim iki pabaigos. Gruodžio 2 dieną aš paskyriau jums egzaminą nuo 2 valandos irgi online, bet iki to laiko gal mes susitiksim ir kontaktu. Čia yra daug knygų visokių pridėta ir šiandien ir kitą dieną atėję galite pasirinkti, ko reikės jūsų magistriniam darbam. Pabandykit per šią savaitę dar pasižiūrėti, ar visas mano paskaitas peržiūrėt Moodle aplinkoje ir viską padarėt ir aš tada pabandysiu iki gruodžio 2, ten, kad būtų jums įvertinimai, o jeigu matysit, kad kažkas netinka, tai dar tada sureaguosit ir galėsim sakyti. Aš turėčiau. Taip, dar mėnesį, gruodžio 2, sakau, iki gruodžio 2. Taip. Aš turėčiau klausimą. Mano Moodle aplinkoje yra pasibaigęs laikas, ten jau net metai pasibaigė virš metų, ten pavyzdžiui žodžių žemėlapis ir aš negaliu jums įkelti žodžių žemėlapio. Aš patvarkysiu. Parašykit man tikrai, jeigu matot kur nors, kur aš nepratęsiau. Ten jau virš metų pasibaigė, nuo praeitų metų, tai net neturiu kur kelti iš tikrųjų. Pabaigoje ten yra tokia erdvė, kad yra kur neįkelta jo. Įkelkite namų darbus, kur dar kurių neįkėlėt ar kur netilpo kitur. Jau aš, žinokit, visur prikėliau. Jau man dabar bet jau man dabar neleidžia kelti už tai, kad viskas užrakinta. Gerai, tai atrakinsiu. Ir dabar dar dėstė, tada būtų klausimas dėl egzamino. Aš negalėsiu tą dieną dalyvauti egzamine. Ką man daryti? Tai tu prisijungi negalės irgi. Gal prisijungi galėsiu. Klausykit, merginos, dabar dėmesio, reiškia, dėl egzamino. Aš jums minėjau, kad egzamino šiaip jau tokio kaip tradicinio nebus. Jeigu jūs padarot visas užduotis, įkeliat visus savo pažymėjimus, aš sužiūriu, kaip jūs lankėt, kiek jūs ten tų užduočių atsiversit Moodle peržiūrėjot, kiek jūs ten valandų Moodle aplinkoje prasidėjote ir parašau jums vertinimą. Nekeliu aš jo dar į sistemą, bet jūs matote, kokius pažymius gavote. Jeigu norite dėrėtis, manote, kad, sakysim, 8 ar 9 jūsų netenkina, rašot man laišką, tada vyksta dėrybos arba mediacija. Ir tariamės, ką už tai dar turėsit padaryti. O tada dar būtų klausimas dėl pažymėjimo iš seminaro apie knygą. Aš, pavyzdžiui, jo nesu gavus. Ko tu nesigavus apie... Iš piknik. Iš pikniko? Tai parašykit, ten matėte, yra koordinatorė. Aš irgi negavau. Dovilė rašė, ką gavo kokie pasakyti. Atsiūs, nes ten daug yra klausai. Niekas taip kaip tiesiai nenalygo ar ne. Turite 20 dienų ir po 20 dienų jau tada sureaguos. Kas? Kas dar tokių klausimų? Raminta mes paklausim. Pasižiūrėsiu, aš žinau. Bet ten ne tavo kursas. Ai, tavo, tai jeigu tavo kursas, tai užsakysiu. Gerai, su kanalą irgi gerai. Ir kas neįkėlėte savo dubuo padlet,
įkelti dabar tą paskaitą, kurią aš norėjau šiandien pristatyti, dar kad jūs nepamestumėt adresų. Tai Padlet yra dvi lentos. Viena sukurta mano, kur magistrinė tema, kita Padlet lenta yra sukurta mūsų vizituojančios profesorės Ester. Ten jinai prašo atsakyti ten to. Tai kas neatsakė, tas irgi ten po tašką įsidėmė. Man atrodo, kad padarė, aš nesuregistravau. Tai va tą čia, mačiau tavo yra, man atrodo, bet ne visos padarė. Tai va, tai aš sakau, aš įkelsiu šiandien savo paskaitos tą tematiką, prie kurios mes grįšim paskui komentuodami kitą paskaitą. Ir ten dabar jau rasite dvi nuorodas. Ir rasite, ne visi atsakėte dar į tą anketą, kur tai universalų dizainą. Tai irgi rasit. Ne, bet aš tik sakiau pasižiūrėti. Pasidalinti dar visom. Kas užpildėt nereikia, bet aš suskaičiavau. Na tai ką, tai ačiū visiems labai ir ačiū, kad Eglės anūkais atėjo manęs pasitikti ir Vajonė, ačiū. Ačiū jums, dėstytoja. Iki. Viso geriausio.